Sveiki, mėlyjei. Taigi, susitinkame naujame video. Ir šis video bus gan trumpas, ilgai jūsų netrukdysiu, bet norėjau padaryti tokį video, kad ruošimės išvažiuoti keliom dienom. Ir galvoju, padarysiu video, ką mes susidėsim į lagaminą Austėjai ir sau. Ir to pačiu dar updateas namų remonte, nes vyras per savo atostogas susiremontavo virtuvę. Ir jau užsisakėme virtuvinį. Deja, dar virtuvinė nėra, bet parodysiu, kaip vyras suremontavo. O jau galutinį rezultatą pamatysime galbūt po kelių savaičių, kai jau atveš virtuvinį ir viskas bus sudėta. Tai va, dabar parodysiu įeinant į virtuvę visą vaizdą. Tai va. Prieš tai buvo, aš jums gal kokį video įmesiu ar nuotrauką, kaip atrodė prieš tai. Čia buvo linoleumas, tai Arūnas išpylė grindis ir tai yra už, nu, tas lyginamasis sluoksnis yra po pačios ir parketas išklotas. Tada sulygino sienas, va, lubas, pakeista lempa. Šitas pakeistas, nudažyta ta pačia spalva, kaip ir koridorius irgi. Kol kas visi baldai, viskas yra tas pats, nes naiva vyras dar įdėjo palangę. Tai va, tai dar įdėta palangė, tik tai reikės čia dar sutvarkyti. O va, kol kas tiek yra padaryta. Rozečių padaryta yra, tik čia jos dabar nebesimato. Čia viena, čia bus mikrobangė, tada kažkur apačioje, man atrodo, yra šaldytuvai padaryta, nes čia bus mikrobangų krosnelė, šaldytuvas, žodžiu, čia bus stalui erdvė, tai čia kol kas nieko kaip ir per daug. Ten irgi vat už galo yra rozečių padaryta. Va, gal matosi. Ir už šitos lentos irgi yra rozečių padaryta. Tai čia bus virtuvinės. Čia bus dujinė, orkaitė, kaitlentė. Čia bus toks kampas L raidės. Bus kriauklė šitoj vietoj. Ir spintelis irgi L raidės bus aukštesnės negu šitos. Tai va, tai kol kas toks planas, bent jau yra, jau kažkas užsisakėm, kad ir sumontuotų, nes čia yra tos sienos tokios silpnos, tai norim garantijos, kad jie viską patys padarytų ir jeigu kas nors nutiks, tai kad, žodžiu, patys išspręstų šitą dalyką. Taip pat šiek tiek koridorių vyras irgi perdažė ir sutvarkė, tai va, o grindis čia jau buvo, tiesiog reikėjo sutvarkyti aplink duris. Jeigu turėsiu nuotrauką, irgi dėsiu, bet kažin ar turiu, man atrodo. Ir čia buvo irgi tokia tamsi lenta, ten uždėtas tas yra vamzdis. Tai dabar irgi perdažyta viskas tvarkingai. Slinkščiai yra fadų trūksta, bet šiaip viskas visumoj jau gerai. Uždėsiu irgi užuolaidas, tas žaliuzės, naktis diena žaliuzės. Tai va. Kol kas kambariukai atrodo va štai šitaip. O vis tie viškį suirzusi. Nežinau, kodėl, kas nutiko. Tai va, kol kas atrodo štai taip. Austėjos kambariukas, parodėsi savo kambariuką? Parodyk savo kambariuką, Austėja. Parodyk savo kambariuką, kaip atrodo. Kokiu turi žaislų, parodyk. O šuniukas Frieja, kas pasilgot. O, čia padėjau jos namelį, kur... Teta padovanoja iš Anglijos. Ir Peppa Pig turi taip. Va, štai tokį namelį turi Austėja. Taip, turi Peppa. Va, šaunuolį, pratinga mergaitė. Žaisliukų spintelė ir knygų. Krepšys, lovytė. Ir va, salionas toksai. Čia va, kol kas taip sudėta. Viskas. Ir štai taip.
Kaip matote, dar vonioje niekas nedaryta yra. Tai kol kas dar taupysime pinigus ir vonios ir tualeto projektą kelsime į kitus metus, nes tam reikia nemažai irgi finansų. Kol kas visko negalime aprėpti, bet džiaugiuosi iš tikrųjų, kad pasidarėme virtuvę, nes gan didelis dalykas buvo padaryti ją. Aš irgi 2 savaites turėjau išvykti su Austėja, kad nekvepuoti dulkėmis ir leisti vyrui darbuotis. Tai jisai savo visas atostogas paukojo virtuvės ir va, šitą koridoriaus remontui. Va, parodysiu viską, ką susidedu Austėjai ir sau. Tai nagų dildė, žirklutės. Čia įsidėjau pušų ekstrakto to į pirtį, bet nežinau, ar mes eisim į pirtį, tai tiesiog įsidėjau kremukas kūnui. Čia tokie mėginukai. Be pantenol, baby, jeigu išustų užpakaliukas. Balzamas iš body shopo, šitas labai fainas. Lūpytėm, kad neižiūtų ir neatsirastų, man būna dažnai ant lūpos popa. Dantų pasta, Q-tipsai tie, šampūnas iš body shopų, tai kaukė, kondicionierius, tada dezodorantas, šepetėliai ir Anaftin Baby, čia Austėjai dantukams, pati moku pasitepti. Taip, šaunuolė. O, kokia šaunuolė. Ir taip, ir dar dantų pasta Austėjai. Čia yra dušo gelis. Tik tai aš kitą esu įpylus, jau yra pasibaigęs, bet buteliukas geras. Tai va, tai tada intimios higienos prausiklis. Ir purškalas į nosį. Ir, kaip ir sakiau, dažnai visada, kad pasiemu visą laiką skysto paracetamolio, kuris yra vat su tokiu švirkštu, suleidžiamas į burnytę, jeigu kartais vaikas susirgtų, ir termometrą visą laiką mikro life įsidedu temperatūrai pamatuoti. Tai va, tai toks higienos rinkinukas. Parodysiu, ką Austėjai lagaminą įdėjau. Jau suvėlė kaldrytė Austėjai. Va. Va, čia yra žaisliukų tokia labiau skirelis ir pampersių. Tai įdėjau po 3 knygutės. 2 knygutės. Šitą? Šitą. Čia dėlionė yra. Va. Čia yra iš bibliotekos šiandien pasiėmėm 2 knygutės. Pamperis, jeigu eitumėm į jūrą. Tada dar tokia knygutė. Visada įsidedu, jeigu kartais vaikas susirgtų merliuką, kad nusitį pavalyti. 2 maudimukai. Va šitas labai fainas. Jisai yra ilgom rankovėm ir ilgom kojytė maudimukas, kad vaikas nenudegtų. Palutė. Pampersai, dar reikės į krepšį įsidėti papildomai, jos kaip jisai vadinasi, rankšlustis, su kurio galės lakstyti paplūdimi, kad ne, kai šalta bus, ir rubelių, ir dar matėt, kur dėlionę numetė, paėmiau dėl visako, kad vakare pažaisti. Ir rubelį įdėjau šiltesnį tokį mėgstuką prie jūros, jeigu būtume vakare. Dar papildomai įdėjau porą kepurįčių. Mėgstukas gražesnis prie suknyčių. Paėmiau 3 suknelės, bet aišku, mes tik tai 2 dienos te būsim. Bet galvoju, labai norėjau paimti, pasižiūrėti, kokia bus nuotaika tokia ir uždėsiu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, yay! Austėja kaip aukštai, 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 aukštai.
pabaiga. Aš ir užbaigsiu vlogą čia. Dar įdomu, parašykite komentaruose, kaip jūs savo gimtadienį atšvesite ir kaip šį vasarą leidžiate. Tai įdomu, komentaruose parašykite. O mes atsisveikiname. Iki kito video susitiksime Jūrmaloje. Aite, iki pasimatymo.